real love chemical. Wanna be like a heart that's painted in gold. Here we go. Wanna make these emotions physical. Free the weight of my soul. Tave Gabrielė savo žmoną ir prisiekiu visada būti tau ištikimas ir prisiekiu visada būti tau ištikimas kai laimė lydės ar vargas suspaus kai laimė lydės ar vargas suspaus kai sveikata tvers ar lygos suims kai sveikata tvers ar lygos suims visą gyvenimą tave mylėsiu ir gerbsiu visą gyvenimą tave mylėsiu ir gerbsiu te padeda man Dievas aš Gabrielė imu tave Nerijų savo vyru aš Gabrielė imu Nerijų tave savo vyru. Ir prisiekiu visada būti tau ištikima. Ir prisiekiu visada tau būti ištikima. Kai laimė lydės ar vargas suspaus. Kai laimė lydės ar vargas suspaus. Kai sveikata tvers ar lygos suims. Kai sveikata tvers ar lygos suims. Visą gyvenimą tave mylėsiu ir gerbsiu. Visą gyvenimą tave mylėsiu ir gerbsiu. Te padeda man Dievas. Te padeda man Dievas. True love edible. Wanna beat like a heart that's painted in gold. Here we go.